Yes! Ланкита! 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 Ой, нашу бонкес и спас мене. Jei mano bankė sugrįžta, jau tavęs nebeliks. Ir visas galus, pradėms. Lai meilės laivas kitam krantę. Nu, eik nachu. Lai naša bankė. Tos žlugai, eik nachu. Ir jeigu bankė neliks. Pas mane. Ir abe manęs sugrįžta. Bля, jūrė, pradvojau. Кристина, как мыша? Кристина? Кристина, как мыша? Кристина, как мыша? Как мыша? Как мыша? Кристина, Генри, как мыша? Я, Сергей. Иштрау. Parodyk. Umbrella. Genė atsargiai diskėtis traukia. Galčiu nesikarti. Kas? Nieko. Kas čia? Čia sąrašo. Oho. Galite išskleisti. Parodyk. Galim pažiūrėti. Pasmokyk. Sulaužyk. Žmonės nebematai. Pamatai. Palaukit, kiek jums metų pamiršau jau. Nebematai. Matai? Nebematai. Nebematai. Matai? Ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, matai, ką aš liežu iškišiau. Kas? Iš liežu, iš liežu. Iš liežu, iš liežu.